Čia vis dar tebėra Liudvigės Repens lapas, su kuriuo aš pasinešiau iš Gitromas planarijas. Ir... Laikiau tam pačiam maišę, niekada neišėmiau, buvau įpylęs dozę vaistų. Pagal pincetą galit matyti. Kiaušinis yra apie 1 mm ir po jų yra toks lyg kotelis prilipdys prie lapo. Tų kiaušinių buvo daug. Šitie du lygi yra apipelyje, bet jie nieko nebijo. Iš vieno tokio kiaušinio gali išsirišti nuo 40 iki 200 planarijų mažų. Tai aš tuos kiaušinius su tais lapais taip ir laikau. Tam pačiam maišelį, tik aš jį atidariau. Liudvigių viršūnė stiebėsi virš. Dėjau vieną dozę vaistų. Manau, kad neliktų. Palangės laikau tiesiai, yra šalta. Maišelį statęs į kareivišką katiliuką. Prabėgti neprabėgame. Dabar pasižiūrėsim, kas su tais lapais bus, su tais kiaušiniais. Jeigu mes juos palaikysim šilčiau.